keliaujame į Birštoną, Kneipo sveikatos filosofijos oazę. Einame būtent kaip gandras, aukštai keliame kojas. Toksai kontrastas, kad oras vanduo padeda pagerinti mūsų kojų kraujotaką bei limfotaką. Dėl to yra labai rekomenduojama procedūra, jeigu turime problemų su tinstančiomis kojomis. Vanduo, judėjimas, vaistažolės, sveika mityba ir harmonija. Tai penki sveikatos filosofijos elementai prieš daugiau nei 100 metų padėjo vokiečių dvasininkui Sebastianui Kneipui išgyti nuo tuberkuliozės. Šiandien Kneipo sveikatos stiprinimo metodų naudą galime pajausti Birštone. Svarbiausias terapijos elementas – vanduo. Procedūra tai būtų vadinama Kneipo kava arba kai vokiečiai vadina Kneipo espresso, kadangi pamirkus rankas gaunas toks pats efektas kaip išgėrus puodelį kavos. Procedūra atliekama tai pirmą įkvėpimą ir iškvėpimo metu, pirmą dešinę, tada kairė rankos keliauja vandenį. Taip ir laikome 30-40 sekundžių. Vanduo gydo viską, vanduo daro stebuklus ir profilaktika yra geriau negu gydimas. Praktiškai tai reiškia, mes turim ir sveiki būdami, turim vadovauti šitą metodiką tam, kad ateityje galėtume apsisaugoti nuo kitų ligų. Ta judėjimo terapija pasireiškia tokiam formom kaip įvairios mankštos, jeigu kalbėsim apie rytą, tai yra tonizuojančios, energizuojančios mankštos, kurios daromės šitame mūsų Kneipo sode arba baseinė, sakykime, esam prastam orui, tai darom kineziterapijos salėj. Vakare orientuojamės į harmonizuojančią mankštą. Ypatinga reikšmė Sebastianas Kneipas teikia vaistažolėms. Sakoma, kad kiekvienai lygai gydyti Dievas davė ir žolelę. Svarbiausia mokėti jas pažinti ir atsirinkti. Jisai taip pat sukūrė arbatą, kurią sudaro 12 žolelių. Tai yra labai tinkamas mūsų lietuvių skoniui šita arbata, kadangi įeina į sudėti tokias žolelės kaip ramunėlės, jonažolės, vazažolės, gysločio lapai. Tai iš tikrųjų mūsų gamtoje yra lengvai randama žolelės. Yra labai gerai ir tas vaistažolės naudoti įvairioms vonioms. Ir darom žaliuosius kokteilius su įvairiom vaistažolių pudrom, kurių turim ne 10 rūšių ir kurios turi labai skirtingą poveikį virškinimo sistemai organizmui. Virškinimo sistema veikia ir stresas. Todėl sveikai maitindamiesi nepamirškime ir savo emocijų. Kneipo teigimu, harmoninga turi būti tiek žmogaus veikla, tiek jo mintys ir aplinka. Meditacija suvokiama ne rytietiška, ne jogos prasme, o kaip vakarietiška psichoterapinė priemonė, kurioje taikome kūno atpalaidavimo technikos ir darbas su mintimis. Ir štai čia yra mūsų paskutinė ramybės rotonda. Joje renkamės po visų Kneipo procedūrų ir atliekame rytais tokią trumpą meditaciją, kurios tikslas tai yra pasveikinimas su gamta. Birštonas yra pirmasis sveikatinimo kurortas Lietuvoje, taikantis unikalią Kneipo sveikatos filosofiją. Mes turim upę, mes turim žalią mišką, mes turim gryną orą, ekologišką aplinką, tam, kad mes galėtumėm apskritai kalbėti apie Kneipo filosofiją. Tokios kaip Amerikos, ta prasme, šalys, tokios didžiosios, jos neturi tiek gamtinių išteklių, kiek turi mes. Dėl to tai yra labai artima, sakykime, lietuviui. Ir Birštono miestas šiais metais ir pavadintas Kneipo miestu. 150 metų naudojama Europoje, šiandien Kneipo sveikos gyvensenos filosofija jau Lietuvoje. Užsukę į Birštoną, neužmirškite pavaikščioti gandro žingsniu ar išbandyti Kneipo kavą. Tačiau atsargiai, priprasti prie sveikos gyvensenos, matyt, dar nebuvo taip paprasta.